1600. 75 metais, taip. Wow. Įsivaizduojat, ką mes turim? Aišku, jeigu pavyks įeiti į vidų, nors labai abejoju, bet galbūt pavyks. O kieno jis vienos valstybės, valstybės, savaldybės? Valstybės ir valstybė, ir valstybė, departamentas verkė. Įsivaizduokit, toks lobis. Viduj rastai yra va tokios storio sienos iš tokių rastų. Ir valstybė, aišku, jį atiduotų kam nors. Tuo labiau, kad, žinot, pagal įstatymą, restauruojant dvarą, išlaidos valstybė kompensuoja. Tai yra rastinis namas, rastais, taip, ir jisai dengtas lentomis. Žinot, iš ko galima pasakyti? Ogi tai, kad tai yra barokiniai, žemai stovintys langai. Nėra visiškai tiksli centrinė sistema. Pagal tai, kaip jisai reiškia sukurtas, jeigu čia šeimininkas nesupyks. O čia jis dabar tušės, ar ne? Ai, gyvena žmonės? Taip, bet čia yra, įsivaizduokit, tai yra Gorskių dvaras. Statytas iš šitų apylinkių ąžuolų, štai ir išlikęs. 1670. Ir ąžuolo rastai? Taip, ąžuoliniai rastai. Ąžuoliniai rastai, nieko savo. Unikalus Lietuvos mastų dalykas, kurio, sakykim, antro tokio lygio nėra. Ir žinot, kas dar labai įdomu yra? Pažiūrėkit, kaip labai įdomiai gaunasi. Ponas visą laiką į dvarą įeidavo per, vadinamą, priekį. Gonką, per priekį. Mesgi visi turime gonką, bet įeinam per tarnų įėjimą. Mumyse dar gyvena tarnas. Ponai iš tos pusės įeina kaip šeimininkas. Per gonką niekas svečių neįleidžia, gonkas dėl grožio. Nors iš tikrųjų tai turėtų būti šeimininko įėjimas. Čia, aišku, žinot, toks unikalus tuo, kad jis yra labai labai senas. Bet matot, vat kaminas irgi. Taip. Kas labai įdomu, tas kaminas sueina iš dviejų patalpų, sueina į vieną. Ir ten patalpoje didžiausia tas kaminas ten. O, kažkas, šeimininkas matyti išvažiavęs. Aha, taip, šuniukas yra. Geras. Algis. Algis. Čia buvo viskas apaugę, jeigu nuo šito kelio kraštuko, tai čia negalima buvo su automobiliu atvažiuoti, čia buvo pėstute. Aš prieš 7 metus ten griuvenas nusipirkau, tai man... Ir unikauja dabar. Jo, ir ūkininkų tapu, ir dar dirbu, ir šeima savaldo natūrinį maistą. Matot, koks Vilnius eksportas. Klausai, geras. Aš jakau, aišku. Tai, žinot ką, aš galiu pasakyti... Namukas tačiau pradėjau kaip ūkininkas, galiniam rezultate gavosi, sumokėjau virš 4000 eurų baudų, kadangi patekau į kultūros paveldo zoną, nors ir mano čia žemė, ir ten mano, ir aplinkui viskas. Ir baudas skiria valstybė. Ir taip buvo truputį nemalonu, sakau, tai darbuotojas dabar vietinius paėmiau į darbiną oficialiai, tai sakau, tai jūs nenorit, norim, gerai būtų. Bet tu turi pinigų, šitas reik paimti, sakau, iš kur man parašyta, kad aš turiu.